Nusprendėte, kad atėjo laikas pakeisti seną iPhone'ą nauju? Sveikinu, parodysiu, kaip jame aktyvuoti eSIM. Bet neišjunkite šio video. Jei naujo įrenginio neįsigijote, savo seniau pirktame iPhone'e taip pat galima aktyvuoti eSIM. Pademonstruosiu kaip. Įjunkite naująjį pirkinį ir pradėkite telefono sąranką. Prieėję punktą nuskaitykite mobilųjį ryšį, pasirinkite nuskaitykite QR kodą ir tada nukreipkite kamerą į QR kodą esantį jūsų bitės paslaugų teikimo sutartyje. Pabaikite įrenginio sąranką ir mobiliuoju ryšiu galėsite naudotis eSIM dėka. Atsidarykite kamerą, nukreipkite ją į prieš tai minėtą QR kodą, spustelėkite šį geltoną mygtuką, tada aktyvinti, tęsti ir galiausiai atlikta. Paprasta kaip 2x2. Dar jūsų telefonas paklaus, ar norite naudoti iMessage ir FaceTime. Norėdami išnaudoti visas iPhone galimybės, pasirinkite įjungti. Štai ir viskas, jūsų telefone veikia mobilusis ryšys ir internetas su eSIM. Kaip matote, eSIM aktyvuoti yra labai paprasta. Bet ją pašalinti turbūt labai sudėtinga. Ačiū, kad paklausėte. Tikrai ne. Atsidarykite iPhone nustatymus ir pasirinkite skiltį mobilusis ryšys. Čia rasite raudoną pasirinkimą eSIM kortelės ištrinimui. Patiko šis video? Užsukite į bitesprofi.lt, kur rasite daugiau naudingų instrukcijų ir patarimų.